Sveiki visi, čia aš Vilnardas Vienas ir mes šiandien žaisim su drauge Emilija. Sveiki. Mes jos kanalo dar nežinom. Kažkodėl. Nes aš dar tik pradėsiu šiandien įkurt, jeigu mama dar atklius leis ir jo. Dar prie mūsų sėdi Elvinas. Jis drauga. Jis yra kaip draugas, jis turi Nuvusą Pro irgi channelį, tai... Ir dar turiu tokį channelį ten, kur yra daugiau subų ir ten yra Elvis Gaming, bet galia turaidė, nežinau, atripalo kažkodėl padarė. Jie ten. Ir dar per savo kanalą šiaminiu, nes filmuoju. Tai šiandien mes žaisim belenkokius žaidimus, ja. Bet ne multiplayer. Daug žaisim žaidimų, tai bet ja, ne multiplayer. Ir norėjau pasakyti, Bernardo kanalas yra Nardas Vienas. Nu juk aš prisistačiau. Aš per savo. Nardas 1-2-3. Ai, Nardas 1-2-3. Žodžiu, tai aš jau pradėsiu žaisti dėl... O, jūs abudu sumuot? Jo. Okay. Aš žaisiu be garso žaidimų, nes man kokybė labai prisat. O aš negaliu sumuoti per tėlą, nes kažkodėl man neleidžia vieną tokį dalyką. Ir aš dar norėjau pasakyti... Mes taip filmuosim per planšetę. Su aš norėjau pasakyti dar, aš išjungsiu, nu, padarysiu per trukėlę, kai pradėsiu rėkti ant savo šuns. Arba pamiršiu ir tiesiog rėksiu ant šuns. Ir jūs tai išgirsite. Bet aš galėsiu iškirti. Ja, iškirti. Ir dabar jūs, jeigu matot šitą video, jūs aš jau kad mato, galvojat, kodėl tokia prasta kokybė. Nu, pas mane, pas Bernardą ne. Ir... Tai todėl, nes toks 9 lygis ant šito žaidimo ir taip atrodo viskas. Jūs galite per Heidėjį nusibirti, nes... Ai, aš irgi šitą geimą lošiu. Tai? Jo. Su ką šiai kur? Iš kur tokį kamulį turi? Aš galvau. Aš ir. Žaisdamas. Aš turiu geltoną. Aš pasiekiau 20 žaisdamas. O kodėl jūs yra tokias blogas grafikas? Nes toks 9 lygis. Geriau nevaryk su žiūrovus. Aš nelabai atsimenu, aš kaip vieną kartą kėliau mane... virš 15 minučių žaidimo, tai mane priėmė. Pas mane kažkoks žiūri keistas. Easy. Kodėl? Kas? Kodėl? Kas, kodėl? Blemba, eina ši. Ir? Tai žodžiu, aš apsigalvojau šito nešaisiu, nes labai prasta, galima sakyti, kaip ir... Kokybė. Jo. Ir, ir dabar mūsų šuo labai išprotėjo ir mes mano šuo trenkti galvą, bet mums žinoma, palaukit. Mano šuo Emilijos, kitai dar neleis. Palaukit truputį, aš sustabdysiu. Čia paruosi, čiau! Per dar visi girdėjot? Čia mano draugės balsas. Gerai. Bet nekreipkit dėmesio. Tai, nes tai yra pofui. Tai gerai, aš šitą jau nebelošiu. Žinoma, nes jis yra gan nuobodus. O man jau pradės skaudėti galvą, o aš jau tikrai žinau, dėl ko man pradės skaudėti galvą. Ir aš dabar jums parodysiu tokį berniukišką žaidimą. Nu, bet labai smagu. Aš jau žaidžiu labai daug. Bernardas taip pat jie žaidžia. Kokia šiagima? Trankit savo mašiną. Ok, turiu į pandęs, kad mūčiu. Ką man ten rodo su televizoriu, su jums ar kažką? Ai, pofi. Mano mašina štai taip atrodo. Koks ten geimas? Pas mane aš taip pat yra. Koks ten geimas, kur su mašinu ten krankyti? Kur aš žodžiu? Šitas. Extreme. Yra free mode, checkpoint mode. Žinok, įsijungsim Clash Royale. Traffic mode. Tai aš einu traffic mode, ten yra su... Su... Kaip pasakyti, su... Su... Nieko nėra. Su žmonėm. Mes tuoj palaukit, aš sustabdysiu, eisim žaisiu su Elvinu. Tuoj, vieną minutėlę, iki. Čia yra. Nu, mes žaidžiam. Tai... Nu, mėlė, nereik aiškinti viską. Atidarom fish chestus, nieko gero. Tai aš kažkodėl patekau į trečią. Tu trečioje arenoje. Ja, man patinka trečioje. Bet man... Tada, kažkodėl man numažino trečią rinną iš kitų kodėl man, mano tėlui, kad pastarioju metu kažkas yra su iCloud'u. Jeigu jūs turite iPhone'ą, tai suprasit. Ai, žinoj, matėjai, šitą du nemokami Magical Chest'ai buvo.
Jau gavau. Aš turiu iš 7 arenos 2 itemus. Parepiausiu nuo mini peką. Tai va, tai, ne, tai aš neužbaigiau. Kai praeitą kartą filmavau, man kažkodėl neleido už virš daugiau 15 minučių įkelti į YouTube. Man irgi, aš po 10. Jo, nu, po 10, po 14. Bet mes bandom filmuoti per kompą, bet mano nešiojamas kompas ir kažkodėl, kaip aš vis įsijungiu žaidimą ir paleidžiu filmuoti, tai man vis kažkodėl įsijungia... Man žodžiu, aš to gimo kol kas nepasisiusiu. Ne tokio, ko reikia. Jo? Jo? Man biški riesta. Gal tau padėtami? Ne, nereikia. Kituoja dabar nuo kristo. Ir... Nu, Emilia, nu nereik nieko aiškint. Tikriausiai transformuoja. Ne. Kitoje vietoje atsiradau. Kadangi Emilia yra viena iš mūsų mergaičių, tai... Nu, tai jie girdė, Elvinai. Super minio nagalo. Eik savo. Koks tavo klanas? Mano LT. LT. O tu kokiam klenu? Batoškiam. Ir aš tave priimsiu, draugus. Ai, mes, aš tave turiu per Facebooką. Ne. Aš dabar pradėsiu viską iš naujo filmuoti. Kodėl? Susimoju. Žinai, mes viską... Aš viską tai filmuoju. Ai. Į nekreipkį dėmesio. Tu prisako, nekreipk į Facebooką, please. Okay. Free chestai ir nieko. Hogriders. Šūdas. Nu, gero, didelio levelio geras. Sveiki visi, šiandien aš filmuoju savo pirmąjį video. Antrą kartą. Antrą kartą bandymas. Tai jau. Bravo, pacanai? Bacai, ne bacanai, batai! Turiu prie savęs tris draugus. Tai debilas ir aslas. Mano ir čipsas. Tu supranti, kad mano mama šitą klausys. Iškirpsim. Gerai. Naikinam. Na. Arba iš naujo pradėk. Tai tą dadys dabar. Tu turi legendary kardų? Ne. Ir aš esu lietuvis. Negaliu suprasti. Sveiki visi, šiandien aš filmuoju savo pirmąjį video. Su... Trečią kartą. Trečias bandymas. Su trejais draugais. Tai yra Elvinas. Zdravo, patanai. Batai. Kurio Batai, ne patanai. Kurio yra YouTube'as pavadinimas. Nu, visą pro ir antrą čianelis, kur yra daugiau subų, tai yra Elvis Gaming, bet galėjo vietoj gauti raidė, nes vaino. Ir dar vienas draugas yra Čipas, mano šuo. Jo promesters yra. Ir dar vienas draugas yra... Bernardas, Nardas 123. Palaikinin mano čianelį. Ne, nes užmušiu. Elvinai. Kas? Mano game dabar per Clash Royale yra bugas. Nes aš esu trečioj arenoj. Kaip aš iš 932 per vieną kovą pasikėliau iki 1008. Ir aš žaisiu, net nežinau kokio žaidimo, nes sprendžiu. Žaisiu labai sunku žaidimą. Elvinai, ką? Sumažim trofėjus. O ką, tik daug turiu? Ne. Aš man į klaną tavo reikia. Labai sunku žaidimą. Vakar atsisinčiau su Bernardo. Ok. Ir žiauriai sunku žaidimas, tai yra... Čia tavo klanas, Helik. Ne? Helik. Nu, ne man. Tai vėl nedalėma. Ir man netrukdo kalbėti. O man tu trukdai kalbėti. Su kuo? Su Bernardo. Ir čipai nelažyk mano. Čia reklama, nekreipiam dėmesio. Ir reikia tą dalyką paspauti. Ir mes darysim reklamas kiekvieną. Ir taip sunku čia pašokti, mes vakar su Bernardu bandėm ir mums nieko gerai neišėjo. Nes jie
Žmonės. Nu gerai, mes šiandien baigsim savo video. Nu. Iki greito. Jo, tai mes žaisim. Kopiraitą gausi per darbį, nepyk. Mes žaisim kitą kartą. Tai jo, ir viso gero. Nepamirškit palaikint, subscribe'inkit ir iki kito karto. Ir click the little bell, kaip sako. Iki greito. Iki...